Taigi, sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio, tiesioginė bei perkeltinė prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą. Ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį, tai yra galvoj. Šiandien nuostabi diena, lyja, apsiniaukia, ramų, tylų, rudva. Man tai patinka. Nes šiandien ramiai galėjau atsisėst, parašyti straipsnį, atiduoti redakcijai. Ir tiesą sakant, dar parašęs pagalvoju, pažiūrėsiu, kokios yra naujienos. Na, nieko įdomaus. Išskyrus tai, kad pamačiau, kad jau dabar artėjant kiekvienai šventė, ar tai Kalėdos, ar tai Velykos, ar tai barba Vėlinės, tai iš karto vėl prasėda kalbos, kaip tokia šventė paminėt tvariai. Tas tvariai, jeigu dar jūsų nepykina nuo šito žodžio, tai aš jums pavydžiu, mane jau pykina ir pykina gana rimtai. Ir tiesą sakant, kaip tik šiandien ir straipsnio tema buvo, pakalbėkime apie žalumą. Tokia labai labai neekologiška. Sensacijų nebus iš karto, kas laukiat sensacijų, sąmokslo pasaulinio ar ko panašaus. Tai ne šį kartą. O iš tikrųjų procesą reikia suprasti. Ir tai yra labai įdomus procesas, kaip mes nusigyvenom iki dabartinės būsenos, kuomet siūloma į savo artimų žmonių kapą atnešti osiaubę plastikinės gėlės. Jos pasirodo labai ekologiškos, ar ne? Nuo ko viskas prasidėjo? Na, aš manyčiau, tai būtų 1900 maždaug 60 metai, kuomet įsibėgėjant branduolinės energetikos plėtrai gimė ir pirmieji judėjimai, kurie pradėjo gana pagristai abejot, kad tas vadinamas taikus atomas nėra jau tiek saugus, kiek bandoma tai parodyti. Aišku, tai tapo energetikų galvos skausmu ir į tai energetikoje, ten buvo pirmiausia kompanija Westinghouse, atsakė reklamos kampanija, kurios metu buvo sukurta krūva vaizdo įrašų ir reklaminės nuotraukos, plakatai, pirmiausiai vaizdingose vietovėse, parodančios, kokia švari ir saugi yra branduolinė energetika. At, pavyzdžiui, net jie buvo net ir parduodami, norintis galėjo pasikabinti, pasipuošti. Vat, vat klasikinis vaizdas, kurio daug kas būtent iliustruoja temas, vat, kur kalba apie greenwashingą, tą vadinamą. Vat. Iš dalies kompanijos teiginėja apie tai, kad jų energija švari, o jeigu dar tiksliau kalbėti, nu, nebejotinai švaresnė, negu tuomet daugiausiai gaminta deginant, pavyzdžiui, anglį, teiginiai buvo iš esmės teisingi. Tačiau dėl saugumo jau nebe. Reklaminės kampanijos to pyko metu jau buvo žinomi mažiausiai du rimti branduoliniai incidentai, būtent kompanijos Westinghouse elektrinės. Nu, apie tokią problemą kaip branduolinių atliekų utilizacija, su kuria ir šiandien nelabai pavyksta taip vienareikšmiškai susitvarkyti, aišku, jau nieks nebekalbėjo. Tai, kas pasiekoje įvyko, taigi, kaip ir minėjau, Westinghouse ta kampanija tapo vat, būtent pirmąją, parodomąją, būtent to žalio smegenų plovimo greenwashingo kampaniją. Tačiau klasikinė, būtent tokio mulkinimo, žaidimo emocijomis, nutilėjimo nemalonių faktų kampanija, tarp kitko, aš kaip tik žiūrėjau medžiagą Harvardo verslo mokyklos, tai yra kitos kompanijos, vadinasi, žmonės daro, vadinasi, People Do, kurios užsakovas 80-ųjų metų viduryje, tai yra 1900, jau dabar reikėtų sakyti 80-ųjų, nes jau dabar kitas amžius, tapo tokia naftos milžinė Chevron, jums tarp kitko puikiai pažįstama. Kuo įdomi šita kampanija buvo? Pinigų jai negailėta. Vat, buvo susukti klipai, gražus, kai kur net prilykstantis
filmam, tikriem filmam. Ir siužetai buvo paprasti ir labai labai suprantami. Ir jokio akcento į pačios naftos kompanijos veiklą. Jokio. Ir tai suveikė. Ir tai gerbėmėjai suveikė. Ševrono įvaizdis net ir pagal apklausas pagerėjo. Nors buvo labai labai daug jam tai kompanijai pretensijų. Tarp kitko įdomus faktas. 1997 metais pasaulį išvydo knyga, tokia korporacijų planeta. Toksai Joshua Carlineris parašė. Ir jis sužinojo, kad tavo draugelių ferma, kuri buvo rodoma Chevron siužete, kainavo kompanijai kažkur apie 5000 JAV dolerių per metus. Jokinga, visiškai jokinga, aišku, suma. Nu, reklamos biudžetas visam tam grožiui parodyti siekia, aišku, kelis milijonus. Bet ir tai yra niekis palyginus be abejo su kompanijos tos visos Chevrono tą apyvartą, be abejo. Ir pelnais, pelnais, kas be ko. Tai, kad sukurti tokią teigiamą emociją, svarbiau nei pateikti objektyvius duomenis, kompanijos suprato labai ir labai greitai. Ir jau 1989 metais jau kitas chemijos pramonės milžinas, DuPont, reklamuojamas savo naujus tanklaivius, tarp kitko naftos, tanklaiviai buvo tarp kitko dvigubų dugnų, sukūrė tokį reklaminį siužetą, kuriame jūros gyvūnai ir paukščiai plojo tam sparnais, letenėlėmis, pagal Bethoveno odę džiaugsmui. Tiesa, tuo pat metu korporacija tais pačiais metais buvo pripažinta didžiausių korporacinių taršos šaltinių JAV. Tačiau šitas kaip tik liko už visuomenės dėmesio ribų, o tie paukšteliai, roniukai ir visa kas gražu, pateko žmonėms, galima sakyti, į smegenis per emociją. Pati strategija, kuomet didelė, prieštaringai vertinama korporacija ima manipuliuoti emocijomis, ypač jeigu reikia atremti kokių aplinkosaugininkų, tikrųjų turiu omeny, puolimą tapo tiek įprasta, kad net medienos pramonės milžinai tokie ėmė teikti, kad jų veikla draugiška aplinkai ir nepaisant to, kad kompanija šiaip plynų kirtimų šalininkė buvo tuomet ir protegavo šitą būtent teisės aktus, kurie leistų plynus kirtimus savo reklaminėje kompanijoje, buvo naudojami teiginiai, kad jie labai rūpinasi žuvimis, ypač lašyšomis, ir o stebuklė net palieka miškų ruožus prie upelių. Tiesa, vėlgi tai tas ruoželis prie upelių buvo kaip tik įstatymų reikalavimas, dėl kurio panaikinimo kompanija pati ir kovojo. Jei stambiausiai gali sėkmingai dangstytis tokiu tariamu ekologiškumu, tai kodėl to nepasinaudojus ir mažesniem gamintojom, ar ne? Kodėlgi ne? Jolab, kad noras pirkti, kas gaminama atsižvelgiant į aplinką, dabar labai labai didelis. O dabar paskutiniai tyrimai rodo, kad turtingiausių rinkų gyventojai, tai yra pirmiausiai be apie vakarus kalbam, nori rinktis būtent tokius produktus, tai yra ekologiškus ir švarius, ir net sutinku už juos daugiau mokėti. Ir pavyzdžiui, jaunimo tarpe tokių norinčių yra iki 72%. Nieko nuostabaus, kad imta karšlygiškai ieškoti, kaip tą žalumą, a yra, a nėra, surasti savo gaminiuose. Ir vos per dešimtmetį, jeigu mes skaičiuosim nuo 1990 metų žalių iniciatyvų remimas ar išaukštinimas ar žalumo suradimas pas save tapo iš tikrųjų įprastos reklamos strategijos dalimi. Ir tiesa, gimė dar vienas dalykas, dar viena tendencija susieti gamtosaugą ir vartotojo sveikatą. Jūs dabar irgi iš pirmo tokio žvilgsnio
išgirdę tai, galit pagalvoti, kad tai yra visiškai identiški dalykai, nieko panašaus. Čia ne tą patus dalykai. Ir man labai patiko praktinis pavyzdys, kritikai pateikė labai mielai, tai yra išpilstyto gerimo vandens reklama, kurie išleidžiami milijonai dolerių. Ir jo, pavyzdžiui, teigiama, kad naudojamas plastikas, ten tarkim, tų buteliukų lengviau perdirbimas, jis yra natūralios kilmės ar panašiai. Nu, aš tai Kanadoje 2008 metais apskritai buvo įgarsintas čia Nestlé kompanijos, įgarsintas teiginys, geriamas vanduo buteliuose pati ekologiškiausia prekė pasaulyje. Tiesa, iš karto už to užsikabino net kelios aplinkosauginės organizacijos, buvo skundas, jis nesibaigė verdiktų, nes esą tos organizacijos iki skundo nagrinėjimo pabaigos išdryso apie tą skundą pranešti viešai visuomenį, kad toks pateiktas, aišku, pagal formalius požymius buvo iš karto jisai ir atmestas. Na vat. Tačiau, vėlgi, reklaminiai tinginiai po šito dingo. Bet sutikit labai gerai. Vanduo buteliuose yra pati ekologiškiausia prekė. Fantastika. Nebejotina, kad aišku, gerti vandenį, vandenukai yra tikrai sveikiau negu gazuotus gėrimus. Nebejotina, kad daugeliu atveju gamyklose išpilstytas vanduo yra švaresnis nei tiekiamas vandentiekiu. Tačiau plastiko tara, kokie jai bebūtų, tai savaime jau didžiulė problema. Patekus į aplinką, tokia tara nesuyra ir 400 metų. Laisvai. Jei pertirbti beje reikia išteklių ir kas yra bjauriausia, kad jį gali būti perdirbta tik į techninį plastiką. Tai yra jokio uždaro ciklo nesigauna. Ir reikia gaminti vis tiek naują tarą. Na, žinant, kad plastiko perdirbimas pasaulio optimistiškai siekia, tai yra ne pasaulio vakaruose, o optimistiškai siekia iki pusės kiekio, mažiau išsivysčiusiose šalyse iki trečdalio, o trečio pasaulio vos ten 9%. Tera. Tai vat, toks vat ekologiškas veiksmas, net išpilstyt vandenų kaip plastikinė tarą, pagamina kasmet milijonus tonų atliekų. Nu, ir dar pridėkime, aišku, labai logišką dalyką, kad reikia jį atvežti ir prie viso to transporto tarša irgi, aišku, atsiranda. Nes keliauja tas vandenukas šimtus, o kartais ir tūkstančius kilometrų, nueikit į parduotuvę, surasit vandenuką iš Alpių, matot, vat. Jis irgi matomai laikomas labai ekologišku. Dar vienas yra bandymas paveikti vartotojų, tai vartotoja tai yra suplakti kartu tariamą saugumą ir tariamą ekologišku. Ir čia jau elektronikos gamintojai pastaruoju metu labai pasistengė, tai yra nokia paslaptis, kad akumuliatoriai, ličio akumuliatoriai aplinkai ir kadmio akumuliatoriai jo labiau aplinkai yra ne į naudą. Ir pavyzdžiui, akumuliatoriai turi dar vieną bjaurią savybę, nors labai retai, bet gali ir pažeisti užsidegti. Todėl vienas buvo parašytas straipsnėje, vienas žymus gamintojas, mes puikiai žinome apie ką kalba, pradininkas buvo Apple, nutarė gaminti prietaisus su paprastai nepakeičiamais akumuliatoriais. Jeigu tu nori pakeisti, tu keliauji į specialias dirbtuvėlės, tau pakeis. Vat. Motyvavo tai, aišku, saugumu, bet to, aišku, nepakako, nes nepasitenkinimas buvo gana didelis, todėl buvo ištrauktas vėl toksai tariamas kozeris, esą, kad tik specialisto pakeistas akumuliatorius garantuotai bus padėtas utilizuoti, o ne išmestas. Tačiau oponento buvo irgi iškeltas klausimas, o kiek įrenginių apskritai jokio remonto taip ir nesulauks, nes šiek tiek bus jau atrodys pasenę ir taps tiesiog atliekomis. Tai va tarp kitko, jau dabar yra toksai tarptautinis elektronikos ir elektrotechnikos forumas,
Vat, atliekų forumas, tai vat vien šiemet, pavyzdžiui, pasaulyje, kaip manoma, bus išmesta 5 milijardai 300 milijonų mobilių telefonų ir kitų ryšio, būtent mobilaus ryšio įrenginių. Tuomet atsakymo iš gamintojų nebuvo sulaukta, bet vėlgi ekologiškumo klausimas šį kartą irgi kažkur, ačiū Dievui, ištirpo. Jeigu mes kalbame vėlgi apie mūsų tą žalumą, tai vat bendras elektroninių atliekų kiekis, vėlgi tai yra forumo duomenis, iki 30 metų manoma išauks iki 74 milijonų, tai yra elektroninių atliekų, milijonų tonų. Ir ką su tuo visko daryt, žinant, kad dabar utilizuojama apie 17% tokių atliekų, vis dar, oi, koks skaudus ir atviras klausimas. Ir čia, tarp kitko, jau pradeda veikti net tikrų tikriausiai nusikaltėliai šitoj srityje. Pats toksai žymiausias pasaulyje elektroninių atliekų savartynas yra Ganos sostinėje. Vat, ir jame be išeiginių dieną naktį nuolatos dirba apie 40 tūkstančių žmonių. Tame tarpe, tarp kitko, ir vaikų, ir neščių, moterų, ir ko tik tai nori. Ir jie kasmet išrenka, surušiuoja, priduoda supirkėjim keliasdešimt tūkstančių tonų įvairių elektronikos, nu, tai tiesa, dar automobilių atliekų. Tai yra toli gražu ne viena tokia vieta Afrikos kontinente ir, pavyzdžiui, Nigerijos lūšnynuose tas pats yra, Azijos kai kurios jau valstybės geografija, tarp kitko to vargo verslo labai sparčiai plinta. Aišku, vežtinės atliekos surenkamos ne po Afriką, ne po Vaganas Azijos valstybės, pavyzdžiui, Europoje, specialiuose konteineriuose. Ir kai patenka į perdirbėjų rankas, labai sėkmingai pavirsta padėvėta technika. Ir visiškai legaliai jau keliauja prie Afrikos Azijos krantų. Be abejo, tokie veiksmai neįmanomi, pavyzdžiui, be dokumentų klastojimo ir panašių dalykų, tačiau pelnai yra milžiniški ir nėra ko čia stebėtis. Vat, kad Europos organizacijos, atrodo, remiančios visas įmanomas surinkimų, utilizavimo aplinkosaugos iniciatyvas, labai sėkmingai tuo pačiu pildo ir Afrikos savartynus. Todėl, jeigu vyksta kokia nors akcija, atrakcija, dar klausimas, ar jūsų priduota atlieka keliaus būtent perdirbimui, nes keliauja į utilizaciją, ne tik elektroniką, kurią dar apsimoka perdirbti. Tačiau ir visiškos šiukšlės, tai va 2019-2022, tai yra Didžiąją Britaniją, sudrebino net keli skandalai atliekų tvarkymo. Aš va čia vat apačioje įdėsiu nuorodą į BBC, rusišką versiją būtent filmo, nes BBC, nes visą reportažų ciklą yra parengus, nu ir suvestinė gavusi pas jos tokia nebloga rusiška, tai vat kas dar nepamiršo rusų kalbos, tai gali dar pasižiūrėti, kaip kruopščiai savanorių išrušiuotos, su meilė išrušiuotos, surinktos atliekos būdavo priduodamos surinkėjui, labai ekologiškam, vat. Ir buvo pažadas, kad bus perdirbta 100%. Aišku, viskas atsidūrdavo Turkijos savartynuose, nelegaliuose beje, ir Rumunijos bei Bulgarijos cemento įmonių krosnėse. O dalies jų likimas apskritai nežinomas. Ir kad va tokios schemos veiktų, dažnai kūriamos, vadinamos, nevyriausybinės organizacijos, kurios dalina už tam tikrą atlygį, pavyzdžiui, savo ženkliukus, kur žymima kuriais teoriškai arba esą, dar pasakyt galima, perdirbimu tinkama pakuoti. Ir kas yra bjauriausia, kad netikro ekologinio ženklinimo naudojimą, už tą naudojimą sukūrusi organizacija, niekaip neatsako. Ir jeigu jis net ir melagingas, tai čia jau gamintojų ar pardavėjų reikalas. Bet ne tokios vat organizacijos. Tarp kitko, mes ir Lietuvoje turėjom irgi vieną elektronikos perdirbį organizaciją, kur du gamintojai pagrindiniai, vat, nenorėdami
mokėti utilizatoriams, sukūrė savo utilizavimo organizaciją, kuri tiesa dabar bankrutavo su trenksmais. Tačiau vėlgi, visų sukčiaujančių niekas niekada nepričiups, taigi prekyba logotipais pasaulyje vyksta ir toliau. Ir labai sėkmingai. Manipuliavimo mastai iš tikrųjų tuo tariamu ekologiškumu yra didžiuliai ir būdai yra kuo įvairiausi. Nežinau, ar pereit prie tokių galbūt praktinių patarimų, tačiau reikia vieną žinot, vieną iš pagrindinių dalykų. Daugeliu prekių egzistuoja labai aiškus apibūdinimas, kada jį gali būti ta prekė vadinama būtent ekologiška. O kai purnos žodis natūralus, nu jis irgi dar kartais negali būti naudojamas bet kaip, tačiau yra tokie visokie kylė iš gamtos, turintis natūralių savybių ir taip toliau, tai čia yra griniausia rinkodara. Taip pat gerbėmiai vadovaukimės, vat ne veltui aš sakau, naudokit galvą pagal paskirtį. Vadovaukite sveikų protų, jeigu, pavyzdžiui, mes matom nu, visiškai dvi identiškas prekes, viename, ant vienos prekes nieko ypatingo nenurodomo, o štai antras, ten, nežinau, parašytas toks užrašas, jis yra neįpareigojantis, pagaminta naudojant antrinės žaliavas, oi kaip smagu. Tai vat mes turim užduoti savo pirmiausiai klausimą, tikrai, pavyzdžiui, manoma pagaminti, visiškai, nežinau, ką mes prisiminkim, nu, popierus spausdintuvam, aš pats asmeniškai mačiau, kur vienu atveju naudojama švari rūšinė žaliava, o kitu atveju antrinė žaliava, neįmanoma. Tačiau ir sukčiumi gamintojo tokio nepavadinsi, kuris parašė, panaudojant antrinę žaliavą. Nes tas kiekis gali būti 5%. Ir tai bus tuomet vis tiek tiesa. Taigi, įvairiausių logotipų gausa. Irgi jokio įrodymo nėra, kad tai yra draugiška prekė aplinkai, nes didelės kompanijos gali sukurti ir vidinius logotipus. Ten kokią sukurti savo vidinę, ekologinę priežiūros, nežinau, organizaciją. O kartais net tiesiog nusipirkti kažkokius tai žaliuosius nevyriausybininkus. Nes, pavyzdžiui, net ir užrašas tinkamas perdirbimui tiesiog parašytas, aptiktas, nežinau, ant pakuotės nieko išskyrus, neįrodo išskyrus tai, kad gali būti perdirbima kažkokia tai gaminio dalis, ar įpakavimas, ar įpakavimo dalis, ir net užrašas, tarp kitko, užrašas biologiškai suyrantis, toli gražu irgi nėra įrodymas, kad jeigu jūs tai mesite jūsų komposto krūvą, tai jis paims ir suirs. Nes net ir dalis tokių medžiagų, kurios biologiškai vadinamos, pagrįstai vadinamos, biologiškai suyrančios, reikalauja pramoninio apdorojimo. Kitaip jos tinkamai nesuirs. Nu ir aišku, kaip minėjau, visuomet galima užsirauti, sakykim taip, ant kažkokios tai didelės kompanijos produkto, kurie jie gamina, tiesiog nusipirkę mažą kažkokią lokalią kompaniją. Jums taip atrodo, kad jūs perkat iš mažojo gamintojo, o finale jūs perkat iš to paties didelio, tą pačią prekį net kartais brangiau. Čia irgi reikia jungti smegenis ir suprast, kad tai didelį prekybos centrą mažas gamintojas niekuomet neižengs. Šitą reikia galutinai ir vieną kartą suprast. Taigi, atrodo, renkamės tuomet mažesnį galbūt blogį, bet dirbam, tai yra nedirbam, perkam iš to pačiu. Tai va, kam aš tai visą dalyką šitą papasakau? Nes aš jaučiu tiesiog pareigą, vat, kartais, va taip vat paimti ir atsigręžti į pradmenis. Nes pradmenų vat, nežinojimas, atrodo viskas paprasta. Bet pradmenų, vat, tas būtent, sakykime, nežinojimas yra tiesiog tie pradmenys kažkur užsimiršo galbūt šiek tiek. Labai dažnai priveda prie pakankamai klaidingų išvadų. Todėl aš tikiuos, kad kam buvau naudingas, tam buvau naudingas, kam tai buvo neįdomu, nekankino savęs ir to nežiūrėjo,
Vat, o prie dinamiškesnių dalykų mes dar be abejo sugrįšime. Tarp kitko, jeigu formatas būtent pagal mano rašytus tekstus būtų jums įdomus, tai mes kažkokiu tai būdu galim jį įkomponuoti, pavyzdžiui, nežinau, savaitgalių žiūrėjimui. Vat, aš labai noriu savaitgalių žiūrėjimą kažkokį tai padaryti, vat, būtent įdomesnį, gal linksmesnį, gal naudingesnį pažintinę prasme. Tai čia galit rašyti, ką man geriau čia būtų padarius, nes aš jau visokius variantus bandžiau. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, patiko like, neužsiprenumeravot, užsiprenumeruokit, dalinkitės ir iki.